It's really tough to say something smart now. I'm proud of my players. I'm happy at the moment, but our job is not done. We must take rest now and we must be ready for the final. Treneris sako, nieko protingo po tokio mačo nepasakysim. Didžiuojasi komanda, to ką padarėme, dabar turime pailsėti ir ruoštis finalui. We start very confused. I'm not the smartest guy in the world, but I expect that, and we come back to the game just because of our defense, and after that we catch the rhythm in offense. But at the end, Žalgiris is team of champions. They didn't give up. They jump on us. It was really tough. Our players play like, you know, start limping. They gave everything. But at the end, I think that we deserve that final. Treneris sako, pradėjome sutrikę, tuo ir tikėjusi, bet dėka geros gynybos sugrįžome rungtynės, pagavome ritmo polime. Žalgiris yra čempionų komanda, jį nepasidavė, kovojo iki galo, atidavė visas jėgas, bet pabaigoje mes buvome stipresni ir pelnyti laimėjimą seriją. So, coach, what does it mean to you personally to reach the final with Lietkabelis this year? I mean, I'm very happy because of my players, because of team Lietkabelis. I'm working here 4 years for sure. It's very important for me. You know, it's my first final of playoffs. I played some finals as a coach in the cup in Serbia and KMT, but this is something different, and when season start, I talk like not very open, but I was really hope that we are be able to play two finals this year, and we reached that. But now we are not in the final just to be in the final. We will try to be competitive. We'll try to win championship. Klausimas buvo, ką treneriui reiškia patikimas į finalą. Treneris sako, reiškia labai daug, tai mano pirmasis finalas kaip trenerio, kaip žaidėjas esu žaidęs ne viename finale, bet tai yra skirtinga patirtis. Matėme, kad šitą komandą galime daug nuveikti, pasiekėme jau du finalus ir dabar finalas nėra vien tam, kad pabūti finale, norime kovoti dėl čempionų titulo. Coach, we saw you celebrating with the fans after the television interview. Could you share that your emotions and the thoughts about the atmosphere that you have here today? It was amazing. I am from that country that is that kind of atmosphere is normal, but here I'm very happy because I saw that atmosphere here, and we feel that support, and just in that moment I just want to say somehow thanks to the defense, and I hope that they will support us like today. Cannot be better. But just don't be, I don't want to be less support. Klausimas buvo apie emocijas. Treneris sako, kad yra įpratęs prie tokio palaikymo, prie tokio emocijų Serbijoje. Čia ryčiau pasitaikė šis atvejs, bet šiandien buvo atmosfera fantastiška. Ir treneris tikisi, kad sirgaliai toliau palaikys. Gal jau geriau neįmanoma, bet bent jau ne mažesnėm pajėgom. Having that early look at the final, now you know your opponent, Vilnius Rytas. Could you share that early your early thoughts about the opponent and their Rytas, chances? Rytas is the they show they are the best team in the league. They finish as a first place team for sure. All respect for that. Great coach, great team. They play very very good basketball. We had four tough game with them. And okay, first of all, we must take rest, and after that, we must be ready for the final. I don't think so that can be some big tactical surprises, you know, but we will see. Like I said, Rytas is first place team, I very respect them. Klausimas buvo apie varžovą finale. Treneris sako, tai yra geriausia lygos komanda, jį įrodė tai laimėdama reguliarų į sezoną. Treneris sako, nemanau, kad tai bus daug taktinių kažkokių sumanimų. Reikia palsėti, pasiruošti finalui ir eiti kovoti. Coach, maybe a silly question, but in your opinion, it is more difficult to beat Žalgiris 3 times or Rytas 4 times in a series? I don't know. For me, it was very tough. We beat Žalgiris 3 times in a row. It's amazing.
I must say it is amazing. I from I was a kid in Zagreb, I know Žalgiris, that I remember those games against Cibona, Dražen Petrović, Sabonis. I grow up with Žalgiris. I know what is Žalgiris, and for me is amazing that we beat them 3 times in a row. So, well, about finals, I cannot say now anything smart. So sorry. Klausimas buvo sunkiau nugalėti Žalgirį 3 kartus ar rytą, 4 sykius treneris sako, na, yra neįtikėtina nugalėti Žalgirį 3 kartus iš eilės, jis užaugo stebėdamas Cibonos ir Žalgirio dvikovas, dar kartą pakartojo, kad yra neįtikėtina nugalėti Žalgirį 3 kartus, o apie finalo seriją kol kas nieko protingo negali pasakyti. So coach, amazing Lietkabelis season in Europe, in Lithuania, what's the secret for such a great performance of your guys? I don't think that is some secret, you know. They are a group of great characters. Chemistry is unbelievable, and this is for me example that you know, if I will be coach somewhere, you know, in future, that the most important thing is not like players' qualities, to be like, you must be good teammates, and everything will be easier and possible. If it's not, It's gonna be tough. We don't have like stars, so I cannot say this is because of his player, because of his player, because of, I don't know. And we just play all season as a team. We believe to each other. We had some very tough moment during the season, but we go through that. And now we didn't finish job yet. Klausimas buvo, kur yra Lietkabelio paslaptis. Treneris sako, viskas yra geri charakteriai, geri vyrukai, labai įspūdinga atmosfera, nuostabi atmosfera. Sakiau žaidėjom, kad kai esat geri žmonės, geri komandos draugai, tada viskas lengviau sekasi. Neturime ryškių žvaigždžių, viską darome komandos dėka. Ir sezono metu turėjome daug sunkių momentų, bet sugebėjome juos įveikti ir tai mus dar labiau suvienė. Na, sveikinu Lietkabelį su išėjimu į kitą etapą. Nors nesinori su tuo sutikti, kad jie stipresni, bet skaičiai rodo, kad kita. Laimėjo seriją 3-1, laimėjo paskutinės rungtynės, 3 iš eilės, taip kad manau, kad nespėjom surasti gero ritmo, bent jau komanda su manim, ir nepadėjo, aišku, kažkiek, kad ir žaidėjai buvo iškritę, tiek Edgaras Ulanovas, taip kad gaila, bet tenka pripažinti pralaimėjimą. Treneri, kalbant apie Edgarą Ulanovą, kokia situacija, kiek galbūt forsavos jisai tą sugrįžimą dabar? Na, daktaras kalbėjo apie 3 savaites, galėjo būti daugiau, galėjo būti mažiau. Jis grįžo po gerų 2 savaičių, gal po 16-17 dienų, taip kad kažkiek per daug jis šiandien žaidė, bet neturėjom kur trauktis ir traukėm ir startą ir gavo nemažai minučių, bet ačiū Dievui, kad negavo neatsinaujino traumą. Sakėt, kad nespėjot, komanda nespėjo pagauti ritmo. Kiek jūs pats spėjot pagauti ritmą, valdant šitą komandą, ar nesijautėt pasimetęs, ieškodamas tų išeičių? Na, ieškojom išeičių, reagavom, kadangi pralaiminėjom serijoje, tai jeigu Lietkabelis žaidė su ta pačia sistema ir tai pačiais žaidėjais, ne vien tik startų penkete, tai mes vis bandėm iškoti, kuris iš tų mūsų žaidėjų šį kart gali būti geresnis, ar taip vadinamo geresnio mečepo, taip kad reikia pripažinti, kad Lietkabelis buvo labiau susižaidęs. Kalbant apie Džošą Nybą, jis iš vis antroji pusė nebežaidė, ten buvo antro kėlinio pabaigoje toks iškalbingas momentas, kai jis akimis palidėjo kamulį, nešoko, jūs raginot iššokti ant to kamulio. Kiek šitas žaidėjas iš vis yra išėjęs, galbūt iš komandos, kiek jūs jaučiat, kiek jis dar tebėra šitam Žalgirį? Na, su Džoš Nybo, nežinau, ar jūs pastebėjot, jisai praeitose rungtynėse gavo lengvą knockdowną. Net buvo praradęs sąmonę keliom sekundėm, taip kad ačiū Dievui, kad jis iš vis žaidė, bet pats matėt, kaip žaidė, taip kad nusprendėm antroje pusėje iš vis nebesikliauti jų, nes jis buvo netoks. Treneri, pirmas kartas, kai Žalgiris nepatenka LKL finalą, kaip jūs pats priema tokį šią nesėkmę, kaip priema komandą rūbinėje? Na, liūdnai, na, aš pats irgi, aš nenoriu, nesu tas, kuris pradėtų rodyti ar į žaidėjus, ar tai ir laiko stoką, taip kad prisėmų kaltę ir laiko buvo pakankamai, nepavyko nuteikti pergalį, nepavyko iškovoti pergalės. Koks požiūris yra į kovą dėl 3 vietos, 4 rungtynių serija, minimum 4 rungtynių serija?
Na, nebuvo dar galvoti apie tą, vis dar mintysiu buvau, kad žaisim, šiandien laimėsim ir turėsim šansus kovoti dėl finalo, o dėl trečios, nežinau, duokit pagalvoti, aišku, reikia kovoti, medalis yra medalis, bet be abejo, Žalgiriui trečia vieta, dėl kurios dar reikės pakovoti, tai yra ne rodiklis. Paklausė atvirai, trenerė, atėjote balandžio vidury į komandą, balandžio priekyje, kai buvo itin sudėtingas momentas ir dabar kaip viskas baigėsi, ar nesigailit priėmęs tokio sprendimo ir nepalaukęs vasaros? Nesigailiu, ne vienas man yra sakęs, kad galbūt man būtų patogiau ateiti nuo rugsėjo, turėti pasiruošimą, kažkiek savo daugiau žaidėjų pasirinkti. Aš visą karjerą taip dariau, kad kai tu gauni Žalgirio pasiūlymą čia ir dabar, tai tu jo eini bet kokią situaciją. Atėjau galvodamas, kad susitvarkysiu jau ir šį sezoną. Aišku, mintis buvo, kad ir šiek tiek pasiruošti ir kitam sezonui, taip kad nesigailiu mano visą karjerą. Aš jau sunkiais keliais nesirinkau, kur lengviau, kur patogiau. Treneri, mes vis diskutavom, kada ta Žalgiris gali vėl pabūsti, mes tiek buvo ta pati sudėtis Eurolygoje, buvo ta pergalių serija, bet šitos atkrintamosiose ta Žalgiris nebėra tas, kuris buvo toj pergalių serijoje. Ar jūs, kas gali prikelti šitą Žalgirį, jeigu ne šitie pralaimėjimai, ką mes matėm, kokiu gali priemonių reikėti? Na, pralaimėjimų jų buvo jau labai daug ir jie neprikėlė. Taip kad jau tų reakcijų ar tų pamokų jau buvo gana nemažai, pradant Eurolygą, o po to gaila, kad tai persikėlė ir LKL. Na, manau, kad reikia daryti pasikeitimus, reikia atletiškumo, reikia šviežio kraujo, taip kad nebereikalo toks sezonas tiek pasikeitimų, tiek žaidėjų, tiek trenerių tarpę, taip kad vadinasi komanda šį sezoną serga ir nepavyko jos taip lengvai išgydyti. Tolimas toks žvilgsnis, bet šitai komandai reikia generalinio remonto, kaip galvojot apie pokyčius? Na, nesinori, taip, žinot, drastiškai sakyti, dar žaidžiam dėl trečios vietos, pabaigsim sezoną, nesinori kalbėti apie kitą sezoną ar ką, ir čia būtų nepagarba tiek savo, tiek žaidėjams, taip kad dabar žaidžiam dėl trečios vietos, o tada jau pašnekėsim gal ir dėl kito sezono. Tikriausiai reikia atiduoti duoklį ir Panevėžio Lietkabelį, pirminėje kalboje užsiminėt apie jų puikų žaidimą, bet kas šį sezoną Panevėžio Lietkabelį padarė tokią fantastišką komandą ir kokias stiprybės įžvelgėt? Na, tokį, gana sakyti, neblogą susirinko sudėtį. Atletiškus jaunus žaidėjus, gana su geru saizu. Na, treneris savo sistemą ir anksčiau panašią taikydavo, bet šiais metais turbūt jam labiausiai susidėliojo, kai jisai ir atitiko ir žaidėjai, ir jis pats prisitaikė prie Lietuvos lygos, taip kad sveikinu juos, jie nusipelnė. Treneri, būdavo Eurolygoj sunku išvykose laimėti, bet dar atkrintamosiose žiūrime, kad LKL keturios rungtynės svečiose su Neptūnu, su Lietkabeliu, keturi pralaimėjimai tokiai komandai kaip Žalgirio. Kas tai lemia jūsų manimu ir ar įmanoma išgyvendinti tai dar šį sezoną? Nu, matot, jūs visi pasigavo tą žaizdą ir dabar jau minat ant jos, nu, aš jau ir prieš tai sakiau, komanda serga ir nepavyksta jos taip lengvai pagydyti iš to ir tie pralaimėjimai taip pat nestiprina to viso ir aš nesinorėtų, kad tai būtų, bet visi stebėsi, kodėl šiemet Žalgiris pralaimi. Na, pralaimi šiemet, Žalgiris šiemet turi problemų. Treneriai, prieš 5 metus buvo visai kitokioje situacijoje, kaip dabar buvo Lietkabelis, jau tada žaidė prieš rytą, palyginkit patirtis, kai tokioje serijoje esat underdog, ar esat kaip ir favoritų, kuris privalo laimėti? Na, skirtingos, be abejo, skirtingos. Jau ir pats pusėm atsakėt, kai esi underdogas, kai iš tavęs tikisi mažiau, bet eini su į kitą etapą, tai žymiai geriau laimėti, negu pralaimėti, vien tik tas galiu pasakyti, na, čia nieko naujo nepasakysiu. Ar dar atsukus laiko atgal į balandį darytumėt kažką kitaip ruoštumėt komandą atkrintamosiams? Sprendimą daryčiau lygiai tą patį, kažkokių pasikeitimų be abejo būtų.